Labadiena. Labadiena. Tai atrodo jau nuo rugsėjo vidurio jau turim rengti šilčiau ir jau kuo labiau apsimuturiuot, kuo toliau, tuo labiau. Ar dar sulauksim to šilumos? Taip, rugsėjo mėnesis tikrai buvo kontrastingas. Pirmoji pusė buvo kaip vasara, antroji tikrai kaip tikra rudenį. Netgi jau spalio mėnesį būdingi orai. Ir dabar vėlgi šis dešimtadienis, pirmasis spalio dešimtadienis, jau žemiau klimatinės normos turime apie pusę laipsnio maždaug. O tai kodėl? Atrodo, pernai tai iš viso, man atrodo, visą rugsėjį, jeigu net ir spalio gal pradžioj, ten vaikščiam vos nesutrumpom rankojom. Kas čia nutiko? Šyla, šyla klimatas ir, vat, prašom, šala? Taip, atrodo, klimatas šyla, tačiau reikia nepamiršti, kad mes vis tiek esam netoli vandenyno Atlanto, netoli Arkties vandenyno ir kaip padvelkia oro masės iš šiaurės, šiaurės vakarų, na tada įsivyrauja gana vėsūs debesuoti lietingi orai, bet lietaus reikėjo Lietuvai, taip kad čia matyt dėl to verkti nereikėtų, kad palijo keletą dienų iš eilės ir tai yra būtina matyti gamtai ir dabar ateityje, kas nusimato, tai visai yra neblogos prognozės. Atrodo, kad antrasis dešimtadienis spalio gali būti visai šiltas ir nuo 11 maždaug 12 dienos pradės stiprėti tokie anticikloniniai jau procesai rytų Europoje, po to vidurio Europoje ir įsivyrus šiltesni, saulėtesni orai. O tai gal jau čia ta bobų vasara tada jau bus? Ar kaip čia su jie? Kada mes jo sulauksim? Na, tokia bobų vasara gal, sakykime, jau vėlyvoji, nes ji be to neturėtų būti mūsų įsivaizduojama kaip kažkokia būtinai visą laiką vienoda, šilta, su pietvakarių vėjeliu. Bus šiltesnių dienų, temperatūra kils jau virš 10 iki 12, 14, tai jau yra neblogai, kadangi dabar maksimali bus artimiausiomis dienomis apie 6-7 tik tai laipsnius. Tai tuo požiūriu galima sakyti, kad taip, tai yra jau keletas būdingų bobų vasarai požymių. O tai tarkim, kiek laiko tas bus, aš nežinau, apie kaip 10-11 tos šilumos, kaip jūs sakot, 12 gal. Tai tarkim, koks tai laikas bus? Čia bus kelios dienos, kokią savaitę galėsim džiaugtis ar kaip? Dabar nusimato lyg ir nebloga tokia tendencija, kai temperatūra gali laikytis apie 10-14 netgi laipsnių visą savaitę. Čia maždaug, reiškia, skaičiuojant nuo 12-13 ir į priekį. Reiškia, visas antrasis dešimtadienis. Nu, o toliau tai reikia dar pažiūrėti, kas bus matyti jau artimiausiamis dienomis. O tarkime dabar, jeigu pasižiūrėjus į gamtą, tai medžiai dar beveik, na, daug bent jau žalių, su žaliais lapais. Nėra ten tų, kad vat, pernai tai buvo ir geltoni, raudoni, o viską, tai gal čia dar, na, aš nežinau, kažką mums sako, kad čia dar gal pabustas ruduo. Medžių toksai cikliškas vystimasis yra tikrai sutrikęs, kadangi šitie krituliai, kurie dabar iškrito rugsėjo mėnesį ir spalio pradžioje, jie, na, tarsi pastiprino vegetaciją ir nepaisant to, kad trumpos dienos, vėsios dienos, medžiai dar žaliuoja, tik tai klevai, na, kai kurie dekoratyviniai krūmai sureagavo, tai šiuo požiūriu, sakykime, jie turėtų būti netgi geltonesni, sprendžiant pagal temperatūrą ir pagal dabartinę jau datą, kuri yra šiandien. Taigi, na, gamta reaguoja irgi taip netradiciškai ir o tai gal dar jaučia tie medžiai, kad dar ta šiluma didesnė kažkokia ateis ir jie čia tik, jeigu neskubame tų lapų. Jie į priekį tikrai nieko nemato medžiai, jie kaupia informaciją, tai kas buvo vasarą, jie buvo gana tokioj skurdžioj visą laiką jau gamtinė aplinkoj, sausa, karšta ir dabar visą laiką, na, tie krituliai, jie paskatina šiek tiek lapijos žaliavimą. Ar mes galim daryti kažkokias prielaidas, kokia bus ta žiema, nes dabar atrodo, nu, ta prasme, ruduo anksčiau prasidėjo lyg ir tas vėsuma, dabar gal kiek atšils, ar mes jau galim manyti, kokia bus ta žiema laukia, kokia mūsų? Apskritai, sprendžiant pagal dabartinės tendencijas, tokias klimato kaitos, tai šiltos žiemos yra daug dažnesnės ir didesnė tikimybė, kad ir ateinanti žiema bus šiltesnė už daugiametį vidurkį pagal temperatūrą sprendžiant ir šaltos žiemos yra maža tikimybė, bent jau nuo tokios super ilgalaikiais prognozės, ten amerikiečių prognozių centro, klimato prognozių centro sako, kad jie gali būti šiltesnė 1-2 laipsniais, bet reikia palaukti dar visgi lapkričio pabaigoje ir tada jau galima bus patikslinti prognozes. Bet jeigu ruduo anksčiau prasidėjo ir vėsesnės, vat kaip jūs sakot, negu įprastai, tai gal ir ta žiema tokia ar ne? Jis neprasidėjo anksčiau ir reikia čia džiaugtis, kad net iki rugsėjo vidurio vasara tęsėsi, nes buvo virš 15 laipsnių, jokio ryšio nėra. Kaip ruduo elgiasi ir kokia bus žiema, čia būtų labai gerai, jeigu galėtume išvesti kažkokią tai priklausomybę ir taisyklės kažkokias. Jų gamtoje neegzistuoja tokių. Na, matysim, dėkui jums už pokalbį.